pats sau herojus. Gerą rytą, mėly žinių radijo klausytojai. Su jumis sveikinasi Elanas Ziranovas, Rasa Mončiunskaitė, rubrika Pats sau herojus. Labas, Rasa. Labas, Elanai. Šiandienos tema mūsų yra pusryčiai. Ar jų reikia valgyti, ar juos nereikia valgyti, jeigu aš esu sotus dar po nakties, ar aš privalau valgyti pusryčius, o galbūt aš iš principo nevalgau pusryčius. Žodžiu, yra įvairių nuomonių. Tačiau ar aš, pavyzdžiui, valgau pusryčius? Aš irgi. Bet ar reikia juos valgyti? Nevalgau tik tada, kada netikėtai būnu labai soti iš po vakaro, tai tada ne, bet šiaip pusryčiai yra vienas mėgstamiausių maisto etapų dienos bėgyje. Tai aš labai esu už pusryčius, sočius, skanius ir sveikus, pirmiausia, pusryčius. Juos valgyti reikėtų dėl mažiausiai trijų priežasčių. Naktį mes miegam, ar ne, ir... net ir miegodami naudojame energiją. Lanas tikrai daug išnaudoja energijos į savo ūgį ir masę. Jo, aš maždaug 800 kalorijų sudeginu per naktį. Tai jeigu mes valgome paskutinį kartą 3 valandos prieš miegą ir po to miegame apie 8 valandas, vadinasi, būdam vadavę 10-11 valandų. Taip. Iš tiesų nemažai, tai yra sveika, nes kartais kalorijų apribojimas yra sveikas ir netgi rodyta, kad padeda išlaikyti jaunystę ir taip toliau, bet pusryčiai padeda mums nustatyti tam tikrą toną dienos bėgyje ir pakelia mūsų gliukozės kiekį kraujyje, kas iš tiesų suteikia mums energijos. Taip pat pavalgius pusryčių yra tikimybė mažesnė, kad valgysim na, netinkamą maistą ir valgysim greitą maistą arba bet ką, kas papuola po ranka, nes neišalksim taip greitai ir pasirinkimas tiek pietų, tiek vakarienės bus žymiai sveikesnis arba didesnė tikimybė, kad jisai bus sveikesnis. Juolab ir neturėsim tokio didelio noro valgyti labai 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 sočių pietų, kas nebūtų labai sveika. Galiausiai pusryčiai padeda mums pradėti virškinimo procesą. Ryte išgėrus šilto vandens stiklinę dar prieš pusryčius ir praėjus 60 minučių po to išgėrimo vandens, po pusryčiavus, susinormalizuoja mūsų virškinimo sistema ir jinai būna pasiruošus virškinti ir atlikti savo darbą tinkamai. Tai kelios priežastys, kodėl tikrai reikėtų valgyti pusryčius, Alanas tikrai dar turi ką pridėti, aš manau. Visų pirma, tai kuomet kai kurie žmonės kreipiasi į specialistus, mitybos specialistus, į kai kurios trenerius, patarimo arba sveikos gyvensinos trenerius apie maistą kažkokį apskritai patarimo ar planų sudarimo. Ir tarkime, jeigu eina kalba, kad pusryčiai nedominuoja jų gyvenime, tai specialistai net nenori pradėti kalbos apskritai apie tai. Kadangi pusryčius taip sureikšmina, kad tai yra dienos vienas iš pagrindinių maistų, tai yra energijos įkrova, ypatingai, kad tu turi fizinės veiklos dienos bėgyje, jeigu tu esi sportuojantis fiziškai aktyvus žmogus dar be to, tai be jokios abejonės pusryčiai yra privalomi, nes su tuo ateina tavo visi energijos resursai praktiškai netgi didžiai dienos daliai. Todėl kartais pusryčiai yra valgomi labai labai sotus. Įdomus procesas yra tai, kad rytas bioritmiškai, taip, mūsų dienos bėgyje yra labai anabolinis procesas, anabolinis metas. Tai yra, tuo metu dar vyksta įvairūs statybiniai procesai, todėl sveikas, geras, kokybiškas maistas ir netgi gausus, galima pasakyti, jisai dar pagerina tavo tam tikras kūno statybinės medžiagas. Tai yra, sakykime, netgi jeigu kalbant apie konkretų sportininką, kuris nori raumenų priaugti, tai jisai gali tą daryti, netgi ryte daryti, ne, ir panašiai, nes naktį išsiskiria augimo hormonas, jo dalelytė lieka dar ir ryte, tie procesai taip vyksta. Todėl tai yra labai naudingi procesai. O ką valgyti? Valgyti galima, bet ko nevalgyti, tai mes turime atsisakyti tų standartinių sumuštinių, su bulka, kaip sakoma, ne, arba tas vadinamas balta duona, šviesi duona, su sviestu, su neaiškios kilmės dešra ir panašiai, kur neaišku, ką mes valgom. Ir visų antra, tai yra greitasis angliavandenis, kuris greičiausiai pavirs į riebalą, arba nukeliaus į riebalinį depą, tai yra didelė tikimybė. Tačiau valgyti grūdinės kultūros, sunkiosius angliavandenius, grikių košės, ryžių košė, tai gali būti avižinės košės, atsisakyti avižinių dripsnių, apie tos, kuriuos mes galvojame, avižiniai dripsniai. Greitai tai yra užpilami, taip, greitai pagaminami. Arba tie su cukrumi, kurie yra su pienu valgomi ir taip toliau, tai ten yra gausybė cukraus irgi greitasis angliavandenis. Tai daržovės, puikus maistas yra kiaušinis, tas pats kiaušinienė valgymas, ane, arba virti kiaušiniai. Nuostabus dalykas kaip baltymo, nes šiais laikais jau pusryčius asociuoja ne tik tai su angliavandeniu, kaip energetinė įkrova, tačiau ir baltymu taipogi, nes vyksta tam tikri
teigiami procesai. Tiem, kas mėgsta skrebučius su žemės riešutų sviestu, tai va žemės riešutų sviestą galima irgi terpti. Vaisius taip pat galima. Labai geras pasiūlymas, nuostabu. Vaisiai taip yra kaip vietoj pakaitalas. Ne, vietoj to, kas sėsti mašiną ir šokoladuką sugriaužti, taip. Tai bananas, obuolys yra nuostabus dalykas. Be to, tyrimai rodo, kad žmonės, kurie nevalgo pusryčių, jų kūno masės indeksas yra didesnis. Taip, tik svarbu kaip ir visur jausti saiką, nes per daug prisivalgus pusryčių gali norėtis prigulti antrą kartą į lovą, bet jeigu valgom tinkamą kiekį ir iš tiesų mums energijos suteikiančius pusryčius, diena tikrai turėtų būti nuostabi. Tikiu, kad taip ir yra. Tai jūs klausėtės rubrikos Pats sau herojus, visų mūsų laidų įrašus rasite Žinių radijo tinklalapyje žiniuradijas.lt ir My Hero bloge. Iki. Iki pasimatymo, likit sveiki. Jūs klausotės Žinių radijo.